Labas vakaras, pirmiausia, dėkuojam už gerą atmosferą žiūrovam, tikrai smagu užbaigti kalendorinius metus, tiek žmonių ir tokia atmosfera. Gaila, kad negalėjom padovanoti pergalės ir aišku gaila, kai tu esi šalia rungtynėse ir vienas metimas viską lemia. Pelnytai Rytas laimėjo, sveikinam su pergalė. Kas leido sugrįžti pagrindai į rungtynės? Gynyba. Aš manau, kad mes pirmoj pusėje labai daug davėm visko. Kaip, jeigu taip galima įsireikšti, nei mes du prieš du situacijose gerai gynėmės, nei mes ant kažkokių prakirtimų gerai gynėmės. Nu, ta prasme, labai atidavėm viską ir kamuolius, ir klaidų patys darėm. Tai tikrai Rytas labai lengvai gyveno iš mūsų daromų klaidų. Antroji pusė šiek tiek pasigerinom tą ir faktas, ir tada šiek tiek sunkesnius Rytas metė metimus. Polimas tada pas mus atsidarė, greitas atakos, tai taip ir grįžim. Laukia dar rungtynės su Rytu KMT atsakomosios, ką galima iš šio mačio pasiimti toms rungtynėms? Oi, dabar tai mes nieko neimsim tom rungtynėm, mes dabar imsim sekančiom rungtynėm ir dar sekančiom, turim dar eilę rungtynių iki tų Karaliaus Mindaugo taurės rungtynių, tai tikrai dabar net negalvom apie tai. O aišku, kad bus naudinga abiem komandom šitos rungtynės skautingo prasme, kur kas bandė ką atakuoti ir manau, komandos darys namų darbus. Kaip sekasi ieškoti pamainos Pauliui Petrulevičiui? Kadangi neturim pasirašę nieko, tai sekasi sunkiai. Buvo keletą kandidatų, bet daug klubų ieško ir daug klubų ir Lietuvoje, ir užsienyje ieško, ir ta pozicija tokia yra opi. Bandom, darom savo namų darbus, bet nėra taip lengva. Natūralu, kad lyderiams tenka dabar labai didelis krūvis, bent jau rungtynių metu nebaisu, kad gali šiek tiek pabirėti žaidėjai. Nu, tikiuosi ne, turim fizinio trenerį, dirba gerai, kūnai paruošti, bet žinot, čia nuo traumų nieks neapdraustas, aišku, kad norėjosi ypač ir šiandien šiek tiek produktyvesnio laiko iš atsarginių suolelio, to nebuvo šiandien dėl kažkokių tai priežasčių, reikės man pergalvoti, kodėl tai buvo. Jau trečias rungtynės su Rytu, kurios eina iki pat pabaigos, laimit jūs arba jie, kiek tai suteikia pozityvo, kad galit kabinti su tokiomis komandomis kaip Rytas ir lygus su lygiais? Žinot, po pralaimėjimo to pozityvo nėra. Tu, kaip sakau, tu gerai, kad mes išlepę esam ir norim tris kartus iš eilės nugalėti Rytą ir nuėję į rūbinę nunarinę galvą sėdėm. Nu, ta prasme, bet reikia suprasti realiai tą situaciją. Bet, kaip sakau, nu, šį sezoną mes kol kas visose rungtynėse, išskyrus gal vienas, kur mes laikomės rungtynėse. Tai džiugu dėl jaunos komandos, bet, kaip sakau, pralaimėjimai to pozityvo daug neduoda. O dėl Dominiko Stanionio gal yra kažkokių naujienų, bent apytiksliai, aišku, kada šis žaidėjas galėtų sugrįžti? Dabar pradeda ta reabilitacija, tai tikrai sunku net apibrėžti tą laiką. Čia vėl tas imtinai yra 7, 6, 8 mėnesiai, tai labai nuo žmogaus priklauso. Labai džiaugiamės medikais, praėjo labai sklandžiai operacija ir sakė labai gerai gyja, bet vėlgi, kaip sakau, čia yra kūnas, tas procesas vyksta. Turbūt žiūrovom labai patiko, ypač vietiniams. Geros rungtynės gavosi, mums nesigavo geros rungtynės, mes tikrai gerai pradėjom su gera energija. Kalbėjom kart tarpusaviai, tikrai sekėsi gerai polime, kamuolys vaikščiojo, gynyboj girdėjusi balsas, tikrai žaidėjai gera energija ir paskui šiek tiek pradėjom piknaudžiauti polime pavieniais veiksmais. Tokie nerūpestingi keli veiksmai ir persinešė į atvirą aikštelę, kas Kėdainiams davė tokį postumį gerą rungtynėse. Mes liktai užpuldavom, bet neapsigindavom. Po didžiosios pertraukos mes tų didelių stopų nepadarėm ir dėl to Kėdainiai laikėsi rungtynėse. Mes turim būti kaip komanda geresni tose momentuose rungtynių, kur nutrūksta kažkiek mūsų sistema, mūsų žaidimas ir ten mes turim išlikti kartu. Turim labiau vertinti stopus, turiu išskirti Džervisą, kuris šiandien labai gera energija buvo, kuris šventė stopus, šventė gynybinius stopus ir tas labai gerai turėti tokį žaidėją, tokį, kuris užduotų tą toną. Ir pavyzdį kitiems komandos draugams, šiandien mums tiesiog trūko gynybos, polime savo vidurkį įmetėm.
Varžovai rėmėsi labai siaura rotacija. Kas neleido pasinaudoti šiuo pranašumu? Tiesiog, matom, kad 5 žaidėjai pelnė taškus. Nežinau, kodėl Valinskas mažiau žaidė. Bet jie yra tokia komanda. Jie mus taip įveikia su mažesnė rotacija antrose rungtynėse. Tiksliau, KMT pirmose rungtynėse. Ir mes tiesiog nekontroliavom šiandien žaidimo tempo, jį kontroliavo varžovas. Jau trečias mačas su Nevėžiu, visi klostosi labai taip apylygiai. Galima sakyti, kad neparankus šiek tiek varžovas? Galiu sakyti ir taip, ir kitaip, bet rezultatai šneka patys už save. Tai kaip ir atsakymas yra rezultatas. Laukia labai svarbios rungtynės su Nevėžiu KMT, antros atsakomosios. Ką galima pasiimti iš šių rungtynių tą mačą? Galim pasimti tai, kad tai yra stipri komanda, kuri, jeigu mes jiems leisim tuos rungtynių momentus pajaust, kad jie gali, jie tikrai turi daug individualiai stiprių žaidėjų ir jie tikrai skorins, jie tikrai mus baus ir jie tikrai tą neturi ką prarasti ir jie tikrai tas rungtynės neis su kažkokiu papildomu spaudimu. Ir kas nepavyko asmeninėje gynyboje prieš Žagarą, prieš tą patį Bradley Davis, atrodė, kad jie izoliacijoje labai daug viskas sprendė, ne? Jo, tiesiog mūsų rankos nebuvo tokios aktyvios, nes stabdėm jo anksti prie ankstyvų pick and rollų. Ten mes turim būti geresni. Kaip sakiau, viskas prasidėjo nuo mūsų polimo, kur Žagaras gauna atvirą aikštelę, kuris gali nuo kranto iki kranto pats užsibaigti ir ypač ankstyvose stadijose polimo jis yra dažnai nesustabdomas. Ir jo klausimo mes neišsprendėme jau trečias rungtynės iš eilės. Ar tai svarbios FIBA čempionų lygos rungtynės, ar iki jų galbūt darysitės pastiprinimą? Ne, nedarysim.